Žmogus voragėlė. Karoče, mes auginam augaliūkštį, geriau žinoma kaip voragėlė. Su ja mes elgiamės labai atsargiai, nes modifikavus ją, jai užaugo dideli dantis. Taip. Nuostabu. Aš Frankas Martinas iš Bibys. Sakykite, jei augalas pabėgtų, kokią apsaugą naudojate? Jiems nereikia jokios apsaugos. Šie augalai nemėgsta apsauginių, netgi tų, kurie saugo Beckenhamo rūmus. Tikriausiai net to, kuris netyčia įėjo į karalienės miegamai, greičiausiai. Ir dėl to prarado darbą, akivaizdu, bet... Arba tas, kur per savaitgalį policija kvietė 4 kartus. Na, darykite kaip norite, bet geriau jų neerzinti ir su jomis elkitės kultūringai. Ir geriau nieko nelieskite, jei norite iš čia išeiti gyvi. O, žmogau. Atsiprašau. O, Dieve, tai juk Džeinė mirė. Ją kažkas užpuolė. Palauk. Bet man juk reikia kostiumo. Madingo kostiumų nuoma. Ne, šitas nelabai. Ups. Taip. Taip jau geriau. Vau, tai buvo nepakartojama. Kas tu? Aš draugas, kaimynas, superherojus. Tu kažką man primeni. Galbūt poną Abiną iš mokyklos. Ne, jis buvo šlykštus. O, taip, taip, tikrai. Užmiršau jį prieš milijoną metų. Aš gal ir elgiuosi kaip jis, bet esu tikrai ne jis. Nepyk. Aš tikrai negaliu pasakyti, kas aš. Nesigėdink. Visi mes turime paslapčių. Paskambink man. Žinai, norėsiu paspoksoti tavo kostiumą. Dėkui. Ačiū tau.
žmogau voragėlė. Tai buvo pati laimingiausia diena mano gyvenime. Aš niekada nesijaučiau toks laimingas. Žiūrėkite, kaip skuba, tikriausiai kažkur netoli išpardavimas. Naujausios žinios. Žmogus voragėlę padėjo pop žvaigždei fotografuoti žurnalo viršeliui. Ir vienas iš laimingųjų buvo Peteris Odris, kuris gavo plakatą ir CD. Eteryje pats Peteris. Žmogau voragėlė. Ačiū tau labai, žmogau, kad padėjai man pabaigti rinkti savo kolekciją. Dėkui tau. Na štai, pagaliau susitikome, žmogau voragėlė. Aš pažįstu šitą balsą. Išlįsk į šviesą, kad matyčiau tave, žalesis goblinė. Spėk dar kartą. Kaip iš karto nesusipratau, kad tai tu, daktarė optikė. Ne. Tai tu skunkas? Ne. Ne. Tai juk žmogiška siela. Ne. Batmanas. Žmogau voragėlė, tu tikrai praradai savo pirminį įvaizdį. Susipažink su tikruoju didvyriu. O, atleisk. Batmanai. Taip. Tai aš. Nepyk, kad neatvykau anksčiau. Žinai, filmavimaisi. Niekas nesupranta didvyrių šiais laikais. Padaryk tą, padaryk aną. Tipo, tu mano mėgstamiausias herojus, gal gali autografą? Visi tie autografų dalinimai, fotosesija žurnalų viršeliams, dar tie, kurie paskambina ir pabėga. Žodžiu, viskas tas pats per tą patį. Robinas mane paliko. Robinas? Paliko? Taip, pasirodo, jis buvo kartu tik dėl pinigų. Žinai, ką dabar vairuoju? Batman mobilį? Ne, Batman Clio. Na, Batmanai, apgailestauju, norėčiau padėti, bet turiu eiti, nes turiu svarbių reikalų. Svarbesnių už merę Džeinės gyvybę? Ką? Padėk man, gladiolė! Nustok buvęs voragėlė, arba ji mirs. Tu kotletė! Kur ji? Ji gerai žinomoje Londono vietoje. Geriau pasuk savo galvelę, ji nori, kad ji liktų gyva. Towerio tiltas? Velnes. Į Batman Clio. Žiūrkė. Judėk. Kur tas tiltas? Faka. Paleisk ją. Niekada. Laikas tau mirti. Pasiruošk kovai, nes tuoj nukentėsi nuo kažkokio tai šūdo.
Du žmonės vėl sukėlė visas spec tarnybas ant kojų. Dėl vieno dalyko. Kas jie mano esą? Jų vaizduotė tokia ekstremaliai didelė, kad net nežino, kas esą. Atsiprašau! Mes tikrai gyvi superherojai. Tai psichologinė problema, kuri priverčia juos manyti, kad jie tikri superherojai. Pats geriausias didvyris esu aš. Robinai, padėk man. Pirmiau pažadėk, kad mokėsi po 20% viso pelno, kurį gausi. Man nesvarbu, tik padėk. Ir apmokėsi sąskaitas. Ko lauki? Numesk jį. Palauk, Robinai. Dirbk man, tau atiteks 25% viso pelno. Ir dar tau atiduosiu visus savo močiutės raugintus kopūstus. Batmanai, ką pasakysi, jei aš sutiksiu su juo? Kodėl tu klausi? Nes aš taip ir padarysiu. Atsiprašome už... Gal gali pasirašyti? Užsičiauk. Taip, man reikia transporto. Tiks ir šitas. Tai pati laimingiausia akimirka mano laimingame gyvenime. Ir aš jaučiuosi toks laimingas, kad net laimingesnių už mane nėra. Nes laimė yra laimė. Gerai, supratau, tu laimingas. O, žmogau voragėlė, aš taip tave myliu. Pasimk mane ir padaryk labai laimingą. Jane Mary, ar tekėsi už manęs? Kas mane šito klausia? Žmogus voragėlė ar žmogus su kaukė? Tu pasirink. Ar nederėtų mums eiti? Žinai, vertė Džiuninijo. O įgarsino Kivi studija. O leidinys priklauso bitmania.net.